Sveiki, trumpai. Byra vyriausybė atsistatydino krašto apsaugos ministras Anušauskas. Čia vienas iš tų, kurie kaitino tą karo atmosferą ir sakė, kad karas jau rytoj. Čia prieš kelias dienas visai jam antrino ir Gabrielius Landsbergis, kuris buvo susitikęs su van der Leyen, tai yra Europos komisijos pirmininkai, irgi kalbėjo apie karą, apie tai, kaip turi būti pergalė pasiekta ir kaip čia karas jau trypia visai, va čia už sienos yra. Tiesa, jiem abiem pakankamai aiškiai paprieštaravo krašto mūsų kariuomenės vadas, kuris pasakė, kad artimiausių metų tiesioginės karo grėsmės Lietuvai nėra. Ir tokie prieštaravimai, mano galva, taip per daug akivaizdus, kad nebūtų kažkur ten užkulisinių konfliktų. Antra vertus, tiek, sakykime, klaidų, čia švelniai pasakysiu, klaidų, o iš tikrųjų tokių kliurkų per va tik prasidėjusią prezidentinė rinkiminė kampanija mes šitoj partijoje niekada nematėm. Tiek pati pradžia Šimonytės stipriai prezidentė, stipriai šalis suvoktų iš Putino šūkių, 18 metų prezidento rinkimų šūkių, tiek ir dabar ta tokia primityvi provokacija su mėsos plaktukai, su virtuviniu plaktuku, neva tai užpultas rusas Volkovas, kuris čia yra mums neva tai labai svarbus, kaip pasirodė, kaip paaiškėjo, kad tas Volkovas tai yra tiesiog tipiškas krimnašistas, kuris yra pareiškęs, kad Krim naš, Krymas jų, rusų, ir jis priklauso tai pačiai Navalno komandai, kuri irgi visada sakė, kad Krymas rusų, o tie patys konservatnikai, kurie dabar rėkia, kad čia štai toksai įvykis, reikia saugot mums Volkovą, patysgi per praėjusius savivaldos rinkimus su šito klausimu, kieno Krymas, bandė kompromituoti savo oponentus ir patys vėl įlipo į tokį savo provokacinį purvyną. Tai Anušausko atsistatydinimas akivaizdus ženklas, kad visa šita vyriausybė, visa šita šaika byra ir jau kiekvienas supratęs, kokie bus rinkimai, kiekvienas protingesnis, bėga ir ieško šiltesnės vietos, nenustepsiu, jeigu jis jau turi kokią nors ambasadoriaus vietokę. Priminsiu, kad atsistatydinės Adomėnas, buvęs Landsbergio viceministras, irgi sėdi šiltoj vietoj, ten tipo strateginiam gynybiniam institute su geru atlyginimu. Kai kas jau užsienio ambasadose vietokės pasimatavęs. Ir čia manau, kad vienas iš tokių atvejų. Tiek trumpai.